Springvalio lietuvių laisvės kapinės Amerikoje. Iškodamas informacijos apie Amerikos lietuvių kapinės, esu pripratęs, kad dažnai jas rasti gana sunku. Daug mažų kapinaičių yra užmirštos, informacijos internete nėra. Tik ne apie Springvalio kapinės. Čia vos įvedus į Google jų pavadinimą, iškart iššoka daugybė angliškų straipsnių, netgi iš svarbiausios nacionalinės spaudos, YouTube įrašų. Tik tai tema nėra lietuvių kultūra. Tema yra vaiduokliai. Paranormalių reiškinių tyrinėtojas Michael Cleans įtraukė ją tarp baisiausių Ilinojaus valstijos vietų. O pagrindinė vieta, kur neva vaidenasi, yra brolių Masokų mauzoliejus, kapas, kur palaidoti skerdikai broliai Masokai, lietuviai. Kalbama, kad prie jo pasirodo žmogus su kirviu ar baltas vaiduoklis. Ar iš jo teka kraujas. Iš tikrųjų, kai ten lankėmės, tai tikrai buvo raudonai tas išteptas kapas. Tiesa, kiek skaičiau informacijos internete, kito paranormalių reiškinių tyrėjo Jonkvisto, tai na, jis padarė ekspertizę ir nustatė, kad ten yra raudoni dažai, o ne kraujas. Ir vis dėlto net ir šitas tyrinėtojas, šiaip jau gana skeptiškas ir paneigęs daug tų legendų apie Springvalio lietuvių kapinės, vienos legendos paneigti nesugebėjo ir iš tikrųjų, kad viena pusė Masokų mauzolėjaus yra šiltesnė nei kita pusė. Tenai žiemą nutirpsta sniegas, na, Jonkvistas iškėlė teoriją, galbūt yra kažkokia dvasia, kuri yra prisirišus būtent prie savo palaikų žemiško, kurie guli toj Masokų mauzolėjaus pusėj. Kai aš atvykau į Springvalio lietuvių kapinės, buvo išties šiek tiek nejauku, miškelis, pylė lietus. Tačiau, na, kažkokių baisių paranormalių reiškinių nemačiau. Aišku, neturėjau termovizoriaus kaip šito ištraukoje iš YouTube kanalo, kur tyrinėjo paranormalius reiškinius ir Masokų kriptą filmavo su termovizorium. Tačiau kalbėjau su vietiniais lietuviais, jie visą šitas legendas žiūri skeptiškai, netgi šiek tiek pyksta, na, kad trikdoma kapinių rimtis, pasakojo, kad paaugliai buvo paėmę kaukolę iš Masokų mauzolėjaus, jie ten tampė. Vėliau buvo rastas paaukotas šuo prie Masokų mauzolėjaus. Na, klausimas, kas kiaušinis ar višta, ar kaip tik šitie vat įvykiai sustiprino tas legendas, ar tai jau tos legendos įkvėpė žmonės daryti šituos dalykus. Bet kuriuo atveju mes gabalėlėse Lietuvos nei teigiam, nei neigiam tokias legendas ir kviečiam pažinti lietuvišką paveldą visų pirma dėl jo istorijos. Tačiau vis dėlto įdomu ir gerai, kai lietuviškos vietos atkreipia platesnį dėmesį ir galbūt na, tai tas toks popsinis ar popkultūrinis dėmesys, bet jachtos visas vaiduoklių istorijas tikrai yra labai populiarios. Tiesą pasakius, kai 2021 metais į Springvalį grįžom antrą kartą, sužinojom, kad neseniai buvo išleistas netgi romanas pagal Masokų mauzolėjaus legendą Žmogus su kirviu arba The Hatchet Man. Ir galbūt tikiuosi, kad kažkas atradęs tas lietuvių laisvės kapinės dėl jų neva esančių vaiduoklių susimastys ir kasgi tie lietuviai, kodėl jie ten atvyko į tą Springvalį, kodėl jie ten buvo palaidoti. Amerikoje lietuvių kapinių yra daugiau negu 40, greičiausiai gal net ir iki 100, ir mes esam daugybę jų aplankę, pažymėję interaktyvę žemėlapyje tikslasamerika.lt. Ir taip pat dar padarysime ne vieną video apie kitas įspūdingas lietuvių kapines, jau įspūdingas nebūtinai savo vaiduokliais, tačiau galbūt didingais paminklais, galbūt įdomia istorija, galbūt didelė kova už tas kapines, kurios reikėjo tam, kad lietuviai turėtų galimybę pasilaidot kartu, apie ką jie visada svajodavo nuvykę į Ameriką, kad tai buvo jiems labai svarbu, kad jie pasilaidotų kartu čia Springvalį. Jie taip pat, kad ir iš vos keliasdešimties kapų, bet įkūrė savo atskiras kapines.